Labas, labas, labas visiems. Iš čia, tuoj susitvarkau, pradėsime. Labas rytas, gal kažkam. Sekundę. Taip, labas rytas. Patikrinsim, kiek ryte iš jūsų yra prisijungę, nes vakar vakare vakarinis laikas matytinkamas. Bet žinot, nu čia laida, kaip bebūtų, yra nemokama, niekas man už ją nemokia, čia mano iššūkis savo, mano pagalba jums, todėl vedu, kada išeina, kada pavyksta. Be abejo, visada įdomiau vest, turbūt kaip daugiau žmonių prisijungusių, bet pavyksta, kada pavyksta. Taigi, turiu iki 12 laiko. Ir dar kartą labas rytas ir pas mus šiandien laida jaunimui, taip aš vadinu ją. Tai yra tam, kas nori kažką naujo, jauno galbūt sukurti, pradėti, pakeisti darbą. Ir šiandien kalbėsime apie profesiją, tokią profesiją kaip pardavimų vadybininkas. Ačiū už laikus, ačiū už šypsenėlės ir visokius veidelius. Ir pardavimų vadybininkas iš tikrųjų kažkada, kai aš dirbo Philip Morris'e, vadino prekybos agentų. Po to visi ten, matyt, nežinau, kodėl, kaip ir kasininkė tapo nebegražu, dabar kasos operatorė, kiek aš žinau, buvo tas pokytis visų, ne, ten, ne direktorius vadovas, ne koks nors ten dar, tai projektų vadovas, taip kad gražiai, toks visas, kad keičia tai atlyginimą, bet žmogus turi tą ego tokį, kad jis nori tų epitetų, nori tų pavadinimų ir jam atrodo, jeigu jis turės kažkokį tai gražesnį pavadinimą, ką jausis geriau, nu, žmogus yra emocija, kaip bebūtų, niekur nuo to nepabėgsi. Jau pardavimo vadybininku jau čia dirbęs, aš esu nemažai kartų. Manau, kad dauguma iš mūsų yra pardavimo vadybininkai. Turbūt kokie 80% žmonių, kas dirba su pardavimais. Taip, matau, čia iš kažkur užsienio, ne vėlė. Čia gal Švedija arba Danija, nežinau. Taigi, todėl pardavimų vadybininkas labai, labai plati tema ir jinai, aš šiandien pabandysiu pasakyti daug plačiau tą temą. Ne tik tai tą profesiją, nes labai siaurai taip apibūdinti negali. Tarkim, kai esi direktorius, manau, kad tai pakankamai siaura sfera, dėl to, kad tu tik prisimi atsakomybę už visos įmonės veiklą. Viskas paprasta. Kai tu buhalteris, tai irgi tai pakankamai paprasta. Pardavimų vadybininkas turi labai daug tokių briaunų, tai nėra toks, kaip, tarkim, sakykime, kasininkas, kasos operatorius, irgi taip pat siaura. Salės darbuotojas, kirpėjas, bet pardavimų vadybininkas labai platu. Manau, kad laiku bėgant, jeigu ta tendencija bus, nors nėra tokio polinkio, bet jeigu vis tik tai nuėjus to keliu, manau, kad išskirsi keletą tokių kaip pogrupių galbūt ir nebus tokio vieno, kad pardavimo vadybininkas, kai reikia klaus, ką, ko, dėl ko, nes galime pardavyti įvairius dalykus. Ir paslaugas, ir prižiūrėti klientus, ir klientų aptarnavimo kokybę, taip toliau, tai yra viskas, yra vadyba. Nes esminis čia šaknis tikriausia yra vadyba, ir net mokslai yra taip pavadinti, galima į verslo vadybą nueiti ir taip toliau. Todėl pirmas, manau, kad pati svarbiausia profesija ir pinigus uždirba tas, kas pardavinė. Įmoniai uždirba pinigus. Tai, kažkas sakys produktas, kažkas pasakys, kad ten komanda, kažkas kas dirba nevadybininkų pardavimu, pradės ginti savo teritoriją, sakys, kad ne, tai čia pardavimai, jeigu nepasakai, ten planai, HR-as, tai yra personalo vadovas, ar tai direktorius, ar tai pinigai, ar tai aš moku atlyginimus. Bla, bla, bla. Uždirba pardavėjai. Paprastai pardavėjai. Ir ką tai reiškia? Be abejo, tai reičia nuosi patiems pardavėjams. Tuo pačiu jie supranta, kad kokia atsakomybė ant jų yra. Jie išlaiko nuo jų pardavimų, nuo jų tokį vadybinių įgūdžių, nuo jų pardavimų įgūdžių priklauso įmonės veikla. Taip toliau, ant jų pečių laikosi visą tai. Ne tik tai jų šeimos gerovė, įmonės gerovė, bet ir visų kitų.
Todėl svarbiausia žmonės yra pardavėjai, bet kokio įmonė. Pardavėjai, ne kiti. Klausimas kitas, ar pardavėjas, pavadinkime paprastai, pats savo gali ką nors padaryti, čia jau kitas dalykas. Nu, pats savo, tai jeigu jis galėtų pats savo, nu, tai jis tada ką, paimtų kažkokią taip, nežinau. Produktus ir eitų pardavinėti, siūlyti. Deja, ne, reikalinga struktūra, reikalingi instrumentai, reikalingos priemonės, ne, resursai tą daryti. Tai yra, ar tarkim, klientų srautą generuoti. Nu, pavyzdžiui, ar gali pardavimų vadybininkas tai padaryti. Tai yra visiškai kitokie technologijos, tai yra marketingas, ne, tai yra ar internetas, ar tai yra parduotuvė, kur praeina žmonės, užeina. Todėl tai yra vis tik taip svarbiausia grandys, aš iki šiol tai taip manau, mano nuomonė nepasikeitė. Ypatingai, kad aš ir dirbęs toje pozicijoje tikrai ne vienus metus, kur aš dirbęs. Nu, turbūt aš daugiausiai dirbęs, jeigu taip, tai arba vadovas, ar filialo, ar direktorius, arba vadybininkas. Neteko man dirbti ant salės darbuotojų, ar kasininkų, ar krovėjų gal teko. Kai buvo kokie 18 metų, taip mes dirbom Kaune, iškraudom, kai tada tapo legali spekuliacija, kai tu reiškia nupirki pigiau, parduoti brangiau, tad po Tarybų sąjungos tos visos spekuliantai, tai tapo legali, galėti daryti įmonę, pirkti kažkur, tai gauti, nebūtinai pablatų, kaip sako, ne, toksai iš urmo bazės, o atsivežti iš kažkur, ten iš tos pačios Lenkijos. Ir mes kraudavom, taip, norėdom, gerus pinigus mokėdavo, ten tarkim, atrodo, dar tada litai gal buvo, tai ten iškrauni, pakrauni, 20 litų gauni, nu, tai čia jau 18 metų, tai čia jau, gal mažiau, gal metų buvo, štip, gal ne 18, gal mažiau, gal 16, kokia. Nu, bet jauniai norėjom irgi užsidirbti, norėjom džinsų, kramtuškių, tai eidavom art, prisiminiau draugą, kuris reikėjo patraukti mašiną. Tada dar nebuvo tų fūrų, tokių vadinamų, ne vilkikų, o būdavo tokie gaz, tam kamaz, ir buvo prikrauta alaus visą pilną, kurią mes turėjom iškrauti. Ir jisai, man atrodo, aš nežinau, gal tai teisų neturėdavo, bet reikėjo patraukti mašiną, patraukė, bet ar tai nejungė bėgio, ar tai, nežinau, ar ten rankinis būdavo tose mašinose, bet žodžiu, mašina nuriedėjo nuo parodos kalno ir visas bonkos sudužo alus upeliais. Tai paskui visą vasarą atidirbinėjo tas pinigus. Mes atrodo biškį jam irgi padėjom, nes vis tik tai kartu, taigi, tokios linksminotikiai. Ir grįžtum prie pardavimų. Čia tik pardavimai. Vadybininkas tik tai labai gražus pavadinimas. Taigi, tai yra šaknys, tai yra pamatas, ant ko stovi kiekviena įmonė. Be gerų pardavėjų, nu, be šansų. Kuo toliau, to daugiau. Ačiū Dievui, kad dabar gali būti automatizuoti pardavimai, internetiniai pardavimai, pardavimai per marketingą, tai yra reklama, kur žmogus mato ir tame procese nedalyvauja niekas. Aš vadinu tai e-shopas, ne? Tai yra kur automatiškai. Ir aš kai su komanda kalbu ar kažkur paskutiniais metais, aš sakau, mes pardavėm ar patys napirko. Pasižymėkite, savo irgi galbūt jums padės tas instrumentas, jis labai, labai jūs palengvės jūsų veikloje. Tai yra, patys pardavėm, tai yra, kalbėjom su žmogumi, darėm kažką dėl to. Kaip patys nupirko, nu tai tas pats, kaip pas mane yra mano mokymo e-shopas, komanda įdėkite e-shopą, gal kažkas nematės, ir ten yra daug produktų. Ir jūs, kažkaip, tai pamatėt mane dabar čia, nuėjote į e-shopą, aišku, jį kažkas darė, kūrė, ten viskas veikia, bet patiko produktas, jūs įsigyti, nusipirkti, viskas automatiškai, produktas jums atėjo į elektroninį paštą. Tai yra patys nupirko, sakykime. Visi be abejo nori, kad visi pirktų patys, ja? Kad mes ten dviejų žmonių arba vienas žmogus galėtų padaryti milijoninius pardavimus. Tai yra įmanoma. Be abejo, svarbi rinka, svarbu suprasti, kad yra, tarkim, Lietuvoje lubos. Lubų nėra angliškoje rinkoje, anglakalbiškoje rinkoje ir taip toliau. Todėl, komandai, įdėkite jo e-shopą. Tiesiog paprasčiausia, kūrinį puslapį. Ir ačiū. Ir čia yra pamatas. Dabar, ką daryti, ir čia kažkas Indrė parašė, ką jūs galite papasakoti apie aklą pardavėją. Aklą tai turiu minėjo, kad jis nemato. O tai, nu, aš nežinau, tikriausia, tai yra specifika pardavimų bus kitokia. Ką tai reiškia?
Na, jis negalės papasakoti, tarkim, ar gražus tas daiktas, tas produktas, ne, jis negalės papasakoti, tiesiog jis jau tada melos, kad ten, tarkim, jo, reiškia, jis gali padaryti kažką tai, kas, nu, nežinau, gali pauostyti, pačiupinėti arba suvalgyti. Tai yra, nu, tarkim, galbūt paslauga kažkokia, tai, tarkim, aklas pardavėjas pardavinėja masažo paslaugas, ar jam reikia kažką ten pamatyti. Nu, kaip pavyzdys, ne? Arba maistą, nu, atrodo, lygtai kaip ir turėtų būti maistas gražus, bet kas iš mūsų valgo maistą dėl to, kad jis gražus? Iš tikrųjų, mes vis tiek asociacija su skoniu. Taip mes vizualiai irgi matom, o kaip gražiai turi būti skanu. Ne faktas, ne, tortas gali būti gražus, bet gali būti labai neskanus. Todėl Indrė, aš visada atsakinėjau, jo, čia kažkokia yra apie aklą pardavėją, nežinau, gal teko, gal neteko, bet aš viską rimtai žiūriu, todėl, kaip paklausė, taip atsakiau. Ir toliau važiuojant, einant, kokiu įgūdžiu reikia? Na, čia linksmiau. Čia linksmiau. Pirmas dalykas, ir čia kitaip nepadarysi, suprantat, kad jūs kaip vienas, kaip pardavėjas, kaip pardavėjų vadybininkas, jūs negalite užsidirbti milijonai mėnesį. Taigi, tada, reiškia, yra lubos. Kas yra lubos? Kas yra lubos? Lubos yra tai, ką, kiek jūs galite, tarkim, apskambinti, arba aplankyti, arba padaryti darbų. Jūs turite paroje tiek pat valandų, kaip ir visi, 24. Nu, tarkim, dirbate 8 valandas. Ok. Ką daryti, jeigu norite uždirbti daugiau? Yra ta pati struktūra, kaip ir visur. Jūs galite, tarkim, padaryti 5 pardavimus per dieną. Nu, tarkim, įsivaizduokime, ne? Kurių vertė, tarkim, 100 €. Kaip uždirbti daugiau? 10? Nu, 10 negalite, nes, tarkim, jūs apskambinat 50 žmonių, iš tų 50 statistiškai, ne, vidurkis, 5 nupirka po 100 €. Jūs negalite apskambinti 100. Yra du būdai. Pirmas būdas, tai jums pardavinėti brangesnius daiktus ir produktus, bet čia reikia irgi aukti kaip asmenybei, tarkim, pardavinėti produktus po 500, arba pardavinėti namus, būtus, Ferarius ir taip toliau, nu, arba paslaugos, arba naftos gręžinius ir taip toliau. Ja? Suprantat, galim parduoti vieną pardavimą per metus, bet uždirbti 5 milijonus. Realu, ne? Mesgi labai naivus dažnai būnam ir mes bandom toj pačioj vietoj, su tom pačiom sąlygom, su tom pačiom lubom kažkaip daugiau užsidirbti. Kaip? Mes bandom daugiau biškai paskambinti, mes bandom išspausti ten, nežinau, vašką, ne, iš tų klientų. Bet tai yra statistika. Ir nieko tu čia nepadarysi. Yra kaip yra. Nėra prasmės. Nu, nežinau, tarkim, Lietuvoje bandyti, nežinau, padaryti su tos saulės trūkumu, ne, ten, kur mėnesį saulė į metus, padaryti, nežinau, kažką tokio, kas vyksta, pavyzdžiui, ten, kur nors Maltoj, kur 360 dienų saulė, ne, tai yra nelabai realu. Tai kaip Sifizo akmuo, ne, kur stumia į kalną. Todėl pardavėjas, vadybininkas, jisai turi suprasti aiškiai, kokios jo perspektyvos šioje vietoje, kuris yra. Yra kažkokios tam tikros lubos. Lubos yra geriausias įmoniai pardavėjas. Čia yra lubos. Realios. Gerai galite aplenkti, bet jūs 5 kart neaplenksit. Nu, nebent ten visiškai idiotai, jau sėdi ir nieko nedaro, bet nemanau, kad taip yra. Taigi tai yra realybė. Dėl to man, ant kiek nepatiktų man, o man labai patinka tinklė rinkodara, man labai nepatinka, kai ten kabina makaronus, kaip ten galima užsidirbti 100 000, nieko nedaro. Nu, žinot, nu, reikia realybės. Parodykit man toj salėje, kas uždirba tiek. Ai, va šitas, kuris 30 metų tenai ir pradininkas. Nu taip, bet aš sakau, dabar. Tai va, todėl man šitie dalykai nepatinka, kai kabina makaronus. Yra realybė. Mes be abejo mėgstam labai save apgauti. Mes mėgstam labai savo meluoti. Mes mėgstam labai save taip motivuoti, atseit, kad man pavyks, yra perspektyvos, kaip faina, aš tom tikiu. Tai niekaip nesusiję su realybė. Todėl, kad realybė, jinai tokia yra, kokia yra. Jie galim pamatuoti, jie galim pačiupinėti, jie galim paskaičiuoti. Tai yra realybė. Viskas kita yra nuomonė. Prielaidos. Kas tinka kokiam dvasiniam, jo, tokiam, aš manau, aš tą, bet versle arba karjerai netinka. Tai ir būt konkretika. Nenorit, nemėgsit konkretikos, nieko nepavyks. Norite gyventi taip, kad galbūt, kada yra nuotaika, nieko neturėsit gyvenime savo. Nepasieksit jokių nei karjeros aukštumų, nei finansų. Niekada. Jeigu
Jūs esate mėgėjas, tas, kuris gali dirbti kokybišką gerą nuotaiką, o kai blogai, jis jau nenori, tai mėgėjas. Profesionalas bloga nuotaika, šviečia saulė, minus 40, plus 40, jis dirba, nes jisai profesionalas. Jo darbo kokybė nepriklauso nei nuo emocijos, nei nuo nuotaikos, nei to, kas susipyko su žmona. Nes jisai profesionalas. Mėgėjas visur kalti, nuotaika tai yra, tai nėra. Tai tas, tai anas, tai čia yra mėgėjas. Vėlgi, čia pasirinkimas kiekvieno žmogaus. Niekas negimė profesionalų, tai yra pasirinkimas žmogus. Taigi, grįžtam prie vadybininkų. Taigi, pardavėjas, jisai turi suprasti aiškiai, kad yra tam tikros kažkokios tai lubos. Galbūt jums tos lubos pasiekti yra dar daug ką veikti. Puiku, bet jūs suprantate, kad tai yra realu, nes žmonės tai daro, nes jūs nesat joks nevykėlis, ar ten nemokša, ar čia yra profesionalas, jam pasisekė, jis toks energingas, čia yra briedas, čia yra nesąmonė. Tiesiog jums reikia nuėti tą kelią, kurį nuėjo jisai. Paprasčiausia, mes visi viską galim normos ribose. Tai yra normos, tai yra nu realybė į toj. Ne mes visi galim ten būti kaip Bilas Geitsas. Nu, negalim būti kaip Bilas Geitsas. Mes galim čia, aplinkoje. Kaip čia mes būsim patys didžiausi, jo, pasieksim aukštumų, tada mes žiūrėsime į kitą plotmę. Ir taip po truputų, kad taip, mes viską galim, bet čia dabar ne viską mes galim. Ir kad tai realiai suvo. Taigi, pardavėjas negali didinti pardavimų skaičių be, nežinau kaip čia sakyti, be ribų, negali. Jis supranta, kad yra tam tikros lubos. Tada jis gali didinti, aš kaip vadinu, tą kainą. Jo? Tai yra tiek pat pardavimų, o gal mažiau, bet už brangesnę kainą. Tai yra iškoti brangesnio, prabangesnio produkto. Jo yra pilno. Kažkas prekiavo pardavinėje Ferraris, kur ten kainuoja 300 tūkstančių. Kažkas pardavinėje namus, butus, administracinius pastatus, ofisus, žemę. Reiškia, įmanoma. Ir jeigu jūs matote, kad jūsų karjera, jums patinka būti pardavimų vadybininku, jums patinka tas ugdyti savo pardaviminius sugebėjimus, įgūdžius, jums patinka parduoti žmogui. Tai jūsų kelias. Jokio kito kelio nėra. Jūs negalite tapti žmogum su 8 galvom. Arba supermenu, kuris gali 10 kartų greičiau paskaiminti visiems, kad nėra. Reiškia, jūs tik kaip asmenybė gali augti. Parduoti produktą už 100 eurų, už 10 tūkstančių, absoliučiai kitokie įgūdžiai. Visiškai kitokie įgūdžiai, nes tai perka kiti žmonės, kitokie žmonės. Taip, veiksmus tos pačius reikia atlikti. Atrodo, paskambinti, pakalbėti, susitikti, pasiūlyti. Neatrodo kaip, bet visiškai kitaip. Jūs suprantat, kai žmogus perka Ferrari arba perka mašiną už 2000 eurų, tai yra skirtingi žmonės. Ir skirtingas jo, pardavimas, jo, sugebėjimas parduoti jiems taikomas. Visiškai kitoks. Dabar ką reikia daryti? Nu, tai reikia eiti link ten. Tai yra, nėra kito kelio. Link ten. Nu, yra kitas, pasakysiu, kaip galima uždirbti. Irgi taip pat su pardavimais, bet ten šiek tiek kitaip. Aš dabar kalbu grinai apie karjerą. Man pačiam, jeigu taip sakyt, dirbant, parduodant, tai man, be abejo, aš pardavinėjęs ir brangius labai daiktus, mano didžiausias, brangiausias pardavimas, man atrodo, 300 tūkstančių galbūt. Bet jeigu sakyti kaip darbą, tai tikriausia mano kaip vadybininko tėlė, telefonu, man atrodo, 10 tūkstančių svarų. Aš Anglijoje dirbau įmonį trumpą laiką labai, naktį reikėdavo dirbti nuo 12 iki 6 ryto, nes tai buvo laiko juostos skiriasi. Įdomus toks patyrimas, aš iki šiol prisimenu, daug ką neprisimenu, kad dirbau, bet prisimenu tai. Tai buvo pardavinėjau aš reklamą į statybinį žurnalą rusiškų įmonių, kad jos norėtų pataikyti į Anglijos rinką, rasti partnerių ir 10 tūkstančių kainuodavo reklamą tam žurnale. Tas žurnalas buvo pagamintas, man atrodo, 5 tūkstančiai vienetų. Neprisimenu, senai labai buvo, prieš kokį gal 15 metų gal. 5 tūkstančiai vienetų ir šitie žurnalai, katalogai tokie, pataikydavo statybų, toliau statybininkų, jo, įmonių vadovams, direktoriams ant stalo,
arba statybinių medžiagų, jo, vadovams ir taip toliau, taip toliau, parduotuvių, supermarketų, viskas, kas susijęs su statybom, ten mediena, ar tai vamzdžiai, ar tai metalas, taip toliau. Ir žinot, paskambinti telefonu kažkur tai kažkokiu tai vadovui, pas kurį dirba 10 tūkstančių arba 20 tūkstančių žmonių, prisikviesti jį per visas jo sekretorijas ir toliau prie telefono, pasakyti, kad tu skambini iš Londono ir siūlai kažkokį žurnalo reklamą ir dar pasakai, kad ten 10 tūkstančių svarų, o ten rublis turbūt ten nežinau, kiek ten tų milijonų jo gaudavosi, tai nesigūtų, tai išprotėjai. Ką? Tai va, tai yra nu, visiškai kitoks, nes tam kitam laido gale yra kitokie žmonės. Bet tai mano padaryti. Ne jūs pirminiai, jūs paskutiniai. Todėl ta karjera, jinai, o nemaža to, kad jinai, jeigu jūs augat, ugdo jūs kaip asmenybė, tai labai pravers jums gyvenime, labai. Skaitau, kad įgūdžiai, vadybiniai, sakykime, tai yra vadybiniai įgūdžiai, tai ne tik tai sugebėti iškišti. Tai yra ir psichologija, žmogaus poreikių suvokimas, kas yra žmogus, skirtumas tarp moterų, vyrų, vaikų, jaunimo, tai ir marketingo žinios reikalingos. Nu, iš esmės, vadybininkas jis turi viską suprasti. Pinigų vertę ir taip toliau. Tai yra, toliau sakau, čia labai plačiai. Čia daugiau, žinot, būna prekybos agentas arba pardavėjas, bet pardavimų vadybininkas tai yra, angliškai vadinasi visiškai kitaip. Ir ten labai aukštas statusas. O pas mus kas netingi pardavimų vadybininkai, nors iš tikrųjų tiesiog prekybos agentai arba tiesiog pardavėjai arba telemarketingas ir jokie ne pardavimų vadybininkai. Bet tema duota, aš į ją kalbu. Ir suprantat, ant kiek skiriasi tai, kas jūs įsivaizduojate. Todėl, tas labai svarbus dalykas suvokti tai. Nes mes dažnai neteisingai suprantam, einam kažkur, kur negalima nueiti. Jūs įsivaizduojate, jūs einat gyvenimo keliu ir niekur nenuėjote, nes tas kelias, nu, sakykime, ne jums, nes jūs tikitės to, ko nėra. Ir einat 5 metus. Ir ką paskui daryti po 5 metų supratot, kad taigi, yra kitas kelias. Pardavimų vadybininkų, ko aš irgi buvau, nu, aš tai dažnai buvau, bet galima tai pereiti irgi per pardavimus. Tai yra tapti komandos, nu, vyriausias vadybininkas. Tai pavadinkime. Tai yra kita galimybė užsidirbti daugiau. Be abejo, jūs turite būti geriausias tarp jų. Jūs negalite būti prastesnis, arba nes švogeris įkišo jūsų gerą vietą, arba pablato ir taip toliau, kas pas mus liūdna dar vyksta. Dėl to aš labai nekenčiu švogerių kraštą, mūsų mažos šalies, kur vis švogerių kraštas ir kur gali iškišti, padaryti, tai yra nekonkurencingai, kur yra monopoliai, kur yra lobizmas, labai nemėgstu to, laukiu, kada bus tikras kapitalizmas, kur tikras daiktas, tikras žmogus, viskas, kas tikra laimės, nes spręs klientas, spręs žmogus, o ne mes neturim pasirinkimo. Neturi pasirinkimo. Ir tai liūdina, aišku, be abejo, mane, kuris mėgsta laisvę, kuris mėgsta rinktis, kurį laužo tiesiog, jeigu tu negali pasirinkti. Daugybę dalykų mes negalim pasirinkti, su mumis nediskutuojama, su mumis nebendraujama, nekalbama ir nieko negali padaryti. Nu, gali, aišku, pasaulis didžiulis. Gali migruoti toliau. Ir tikrai, jeigu matyčiau, kad tai veda mane į priekį, aš tai padarysiu. Jokių būdų nesilaikysiu nepatriotizmo, nieko, bet tai turi vesti į priekį. Aš tikrai nesiruošiu bėgti. Dažnai nori kas nors pabėgti, manydami, kad ten geriau. Jeigu čia blogai, kitur dar blogiau bus. Turi būti visur gerai. Mes turim nuo gero ieškoti gero, o ne nuo blogo, ne? Tai čiagi vėlgi, nuo ko eini. Taigi, todėl galima vadovauti pardavimų vadybininkų komandai. Kaip atitikmuo uždirbti daugiau, be abejo daugiau, bet tada prisimti iš jų bendrus rezultatus. Už jų bendrus rezultatus prisimti. Nu, tarkim, jūs kaip pardavėjas, vadina paprastai, labas Gitana, paprastai, nu, gaunat, tarkim, 10% nuo parduodamos sumos. Nu, ir gaunat. Nu, ir tarkim, jūs sugebat padaryti pardavimų, nu, nežinau, ten. Už ten 5 ar ten 10 tūkstančių į mėnesį. Nu ir jūs atitinkamai gaunate 500 arba 1000. Viskas. Yra tam tikros lubos. Tai galima suvokti. Tai be abejo, galima pačiam nuspręsti, sakyti, aš noriu pardavinėti tik tai brangesnius produktus, nuo kurių be abejo lieka daugiau pinigėlių. Ir taip augti. Bet visi yra tam tikros lubos. Nu, Lietuvoje aš šneku. Galbūt galima pardavinėti ten Prancūziją, Amerikoje, namus. 20 milijonų ir tikrai jums užteks ir žinau, kad taip dirba žmonės ir jiems patinka. Pamąstykite apie tą, apie tai. Bet
Jeigu, tarkim, nu, jūs nematot perspektyvos, jeigu jūs nematote, kad galima kažkur, nežinau, ar migruoti, ar išvažiuoti, ar nu, čia Lietuvoje nėra tų produktų, bet norite daugiau užsidirbti ir matot, kad yra lubos, tam tikros lubos pardavimo jums, jūs arba ieškote, nu, ugdote save kaip asmenybė, be abejo, mokinatės vadovauti, kontroliuoti ir taip toliau, prisimti atsakomybę už kitų rezultatus, tai yra irgi vadybiniai įgūdžiai. Ir jūs tada, jeigu jūsų įmonė negalima augti, nėra komandos, nu tada jūs ieškote darbo kito įmonė, kur yra komanda, tada jūs galite prisimti ten už 5 ar 10 žmonių, kaip pavyzdys. Ir jūs jau gaunat nuo jų pardavimų, be abejo, ne 10%. Gal jūs gausit 2-3 procentus. Be 2-3 procentai iš 10 žmonių, tai yra nuo bendros sumos, jūs suprantate, 20-30 procentų, tai yra daugiau negu 10, kuriuos gavot patys. Nežinau, kodėl kitos įmonės taip nėra, bet iš tikrųjų tai yra paprastas augimas ir jūs kaip žmogus, kuris nori užsidirbti daugiau, tokio žmogus nu, nori bet kurio įmonėje, normalioje įmonėje, neidiotiškai, matęs idiotiškų, kurie įsikabinę, patys bando daryti, nieko nesigauna, kurie nemoka dalintis, nemoka vertinti, ne, būti dėkingi, nemoka tai pastatyti ir dėl to neuždirba. Viską bando daryti patys. Nes, kaip pasakė, atrodo, Steve Jobsas jo, kad mes turime, nu, kaip, tarkim, sakykime, jeigu jūs tai įmonė, arba net tam pat jūs darote kažkokią karjerą, mes baigus dažnai būdame. Mums atrodo, jeigu mes pasamdysime arba dirbsime komandai su stipresniu, didesniu, gabesniu žmogumi, tai mes, nu, kažkaip taip būsim nugalėti, arba mus ten, nežinau, kas su mumis atsitikti gali, ten aplenks, peroks, ar kaip, perlius per galvą. Žinokit, ir taip perlips, bet daug greičiau perlips, kai jūs blokuosite viską ir bijosite kartu augti, būti partneriu. Ir Steve Jobsas pasakė, kad mes nesamdome žmonių, nu, mažesnių už mus, mes samdome žmonės didesnius, protingesnius už mus, kad jie pasakytų mums, ką daryti. Tai yra profesionalų savo srities. Tai va, tai tokių profesionalų, jeigu jūs tapsite tokiais, puikiai suprasite žmonės, mokėsite parduoti jiems, tai yra parduoti, tai yra duoti jiems tai, ko jie nori. Labai gerai skiminuojasi žodis, parduoti, tai yra duoti, ką jie nori. Mokėsite prisimti atsakomybę, tai yra prisimsit. Ja? Susiteksit į rezultatus. Visada turėsite asmeninių tikslų ir bendrų tikslų, tai yra svarbu. Nes dažniausiai tai būna trys tikslai, ne? Asmeninis, grupinis, globalus, įmonės. Ja? Pasakysiu, kaip instrumentą, bet to niekur jūs nenueisit. Čia yra irgi labai svarbus instrumentas. Visada turite savo turėti individualių tikslų. Individualių. Tai yra nebūtinai susijusiu su įmonės veikla. Individualių. Toliau turėti jūsų grupės tikslą. Komandos, aš vadinu. Komandinis tikslas. Nes nu, ar įmonė, ar veikla vis tiek yra kažką tam tikrą komandą. Nu, galit palyginti kaip šeimą. Jo, šeimą. Jūs gal paprasčiau bus suvokti. Tarkim, šeimoje kiekvienas turi savo asmeninį tikslą. Vyras eiti į darbus ir pinigus, moteris ten, nu, nežinau, atsakyti, tarkim, šeimos ten gerovę, nu, kiek tai jo įmanoma. Vaikas ten mokinti dešimtukas. Nu, tai yra individualūs tikslai. Koks jų komandinis tikslas, kaip šeimos? Tapti geresnė šeima. Nu, gerai sutarti, santykiai, ne, padėti viens kitam, palaikyti, suprasti, nu, taip toliau, jo. Ir yra globalus jų kaip šeimos indėlis į pasaulį. Todėl, nu, kaip ir įmonė jūsų, jo, įmonė, jo, kad taip pat ir įmonė, kurios dirbat, nu, aš žinau daugumą ir vadybininkų, ir darbuotojų, nusišyktant įmonės, ant tų nekenčia, visi blogai, moka mažai, čia perspektyvų nėra, taip toliau, taip toliau. Nu, tik pakvieskit mane ir aš parodysiu, ir yra perspektyvų, ir taip toliau, ir tas pats vadovas, kuris jūsų nekenčia, labai norėtų Evgenijų priimti, nerealiai ateik pas mus dirbti. Nu, taip buvo 9-9 procentų. Nu, tas pats senuką prisiminsiu, tarkim, teko man ten būti. Nu, žinot, kaip aš ateinu, kažkada visada kažkas ateina ir bando draugauti, jo, draugauti bando visada. Ir ten kažkoks toks vyras, toks nu, ramus, normalus vyras, turinti šeimą. Ir jisai, suprantant, su tokia, ne, aš niekada kažkaip matyti turėjau tą tokią talentą, labai neimti galvą, svetimų tų problemų. Nu, tiesiog, nu, jisai yra, jisai, aš esu jisai, aš. Man užtekdavo savų tarakonų, kurias aš turėdavau. Ir aš praleidau su jo kokias pirmas tris dienas. Mes įdom kartu pietauti, nu, taip, ten kartu, taip, nu, davė kaip tokia bendra salė, tai irgi kaip pardavimo vadybininkas, stambė buvo įteinai technikai, nu, karjeros laipsai. Nu, ir toks vaizdas, kad iš visų jėgų visi tie žmonės bando mane
bandė mane, kuris atėjo su vizija, čia galima aukti, kuriuo taip, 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 auksi, auksi, ir mes tai girdėjom. Ir mes tai girdėjom, taip, taip. Nieko čia nebuvo, žinok, jau, čia, taip, čia, mes, aš irgi toks buvau, sako. Kaip tu atėjęs. Jaunas, jo, irgi buvo, nu, jis nebuvo tikrai jaunas tas vyras ten gal, man gal, nežinau dabar, kiek man ten buvo. Nu, kažkas tarp 20-25 gal, kažkas tokio, aš manau, turbūt, jo. Ir ben, o jis, ja, taip, taip, taip. Mes eina apie tau, sako, tu ką, sako, aš gaunu 1500 litų, aš jau čia 5 metus dirbu. Aš sakau, tai kodėl tu čia dar dirbi? Tai ką, tu galvo, kitur daugiau moka? Nu, tokia pozicija pasibuvo. Prandat, bet eilinį kartą, vat aš tiesiog nežinau, kodėl tai prisiminiau, eilinį kartą aš nepaklausiau kitų žmonių. Kad taip yra. Aš pradėjau dirbti. Aš jau turėjau patirtį iš Philip Morriso, aš turėjau susikūrę sistemą likučių apskaitą, nu, be abejo, aš visada savo palengvinu gyvenimą, aš visada padarau tokias sistemas, kad man ko mažiau dirbti. Už ką mane visi nekesdavo, nes aš galėdavau išėjti 12, aš Philip Morriso, aš eidavau 1 valandą. Ir viskas. Eidavau dar sportuoti, aišku, mane paskui ten, nu, tiesiog, kaip tu čia, ką mes dar tokio planų padarysime tau. Ne visi protingi, be abejo, kas, nu, tiesiog. Tai, išnaudok tokį žmogų, ne, o keistai, ne, kaip sistemiškai masto. Bet principas toksai, kad aš per 3 dienas radau 200 ar 300 tūkstančių eurų, ar litų tikriausia, litai buvo, jo eurų nebuvo, litų 300, man atrodo, tūkstančių. Kodėl aš dolerį gal skaičiuodavau, kiek buvo doleris, 4. Žodžiu, labai daug pinigų, kurie sandilyje guli prekes. Tai čia tik vienas rytis, nusizuoti senukai, tai monstras koks. 5000 žmonių dirba. Aš radau tai. Aš eidavo pirmas 3 dienas kamantinėti tiesioginį vadovą savo to. Kiekvieną dieną aš užduodavau jam kokį 100 klausimų. Jūs galvojat, mano kartą pasakė, kad tu nieko nežinai, ko mes šitave pasamdėm, idiotą. Ne, jis sako, nerealiai, niekas tai neklausinėja, sako, aš noriu žinoti. O kaip čia daro, tai kaip čia daro, tai kaip čia, o galima jūs daro, galima daro, daro, jis sako, ateik, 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 sako, nusibodai, bet ateik. Aš jums pasako realybę. Tai visada buvo. Mano gyvenime visada buvo. Jūs galvojat, man pasisekė? Ne. Ir man ateis paklausinės. Klausimas, aš neklausinėjau 5 kartus tą pačią. Nu, aš mokinuosiu, susirašau, pasižymiu. Klausinėdavau. Ir po tai dienų, aš vis tik tai nusprendžiau, kad išeisiu iš tenai. Nes pakankamai aš mėgstu laisvas, mėgstu kūrybos. Ten, kadangi daug žmonių dirba, jie pasirinko struktūrą kariuomenės. Ten viskas po parašų, įeicio kortelė, ten taip toliau, ten už pavėlavimus baust, skundų rašteliai, taip toliau, visą tą sistemą, nu, jūs puikiai žinot, čia ne naujiena turbūt, gal dabar kažkas pasikėlė, čia senai buvo, nežinau. Ne esmė, aš nesiruošiu vėluoti, aš nesiruošiu nieko, bet aš, nu, mėgstu laisvę. Ir be abejo, kai aš suradau, kai pamatė, ką aš darau, aš nuėjau, sakau, aš noriu išeiti. Sakau, kodėl? Aš sakau, nu, pasakiau viską, ką pamačiau, sakau, man nepatinka. Sako, žiūrėk. Sako, mes negalim tau mokėti iš kart atlyginimo didelį. Aš pasakiau, aš noriu 3000. Nes pradžia buvo 1,5, man buvo dar 1-2, kažkas tokio. Sako, aš noriu 3000. Sako, aš 2 galiu tau garantuoti. Sako, aš nenoriu sėdėti su visais vadybininkais salėje. Ten gal sėdėjau, 30 žmonių gal. Sako, mes tau duosim kabinetą, bet nu negalim iš kart. Tu pakentiek, bet aš tau suderinsiu. Kabinetą, nu, gal bus 2 žmonės ten sėdės, bet tu gausi. Sako, aš nenoriu, kad man čia 8 būti. Aš duosiu jums rezultatą. Gali nekreip dėmesį į kortelės į tą įėjimą. Jeigu reikia mašinas, duosim ir mašiną. Lik. Koks čia kas? Švogeriai, kas čia? Aš fainas? Ne. Rezultatas. Mato komunikaciją, mato motivaciją, mato bendravimą. Kas iš jūsų to negali? Galit. Bet kodėl jūs nedarot, užduokit savo klausimą? Kodėl jūs bijot reikštis? Kodėl jūs drebat? Kodėl? Kas ten? Tengi kito laido gale, arba to produkto kitoje pusėje, yra žmogus toks kaip jūs, su poreikiu, su viskom. Ir čia mes atinam prie to tokio dalyko, kad reikia mylėti klientą, bet niekas nepaaiškina, kas ta meilė. Nes iš esmės visiems nusišykti. Visiems reikia šaibų, šlovės ir kad visi atsiknystų. Ne, nu, iš esmės. O čia pasirodo meilė, tai yra suprasti to žmogaus poreikius.
Ir psichologiniai įgūdžiai, kuriuos aš sakau, kad jie būtini, tai ne NLP. Kaip parduot, neparduodant. Tokios va visokios, ne? Ir taip toliau. Ką daryti su tom? Jūs turite suprasti, kad meilė žmogui, klientų, tai yra suprasti jo poreikius. Kad jam, įsidėmėkit, čia esminis dalykas pradimo vadybininko. Žmogui turit parduoti tai, be ko jums to nepardavus, jam bus blogiau. Blogiau. Tai yra, kad jis pasakys, wow, wow, kodėl aš anksčiau to neturėjau. Tai yra blogiau, tai yra kokybiškiau, ekologiškiau, sveikiau, pigiau, greičiau, ne, kad, nu, ten, naudingiau. Čia niekas nesako, tai dabar ką, žmogui nieko neparduosi, nieko nėra tobulo. Ne, yra naujasnis automobilis, kuris geresnis už jo senesnį. Nes jis ten mažiau vartoja kūro, saugesnis, ne? Tai ir tinka. Restoranas, jeigu jis geresnis. Ten ekologiškas maistas, kokybiškesnis aptarnavimas, ten viskas patogu, ten gerai, saugu, pasirūpina. Tai suteikia emociją ir sveiką maistą. Būtas, ekologinių medžiagų, nemonolitinis, ten geri kaimynai, gerai priežiūra, administravimas, tai yra geriau. Rūbai, nesintetinio, ten medvilnė, lynas, šilkas, nevilna ir taip toliau. Tai yra geriau. Taip, ne visi nori to. Kiti nori pigiau. Ok, pigiau. Pažiūrėk, sako, tu moki vat už tokį patį, bet brangiau, o pas mus pigiau. Arba tau bus geriau medicinės paslaugos. Ten grožė kokias nors, taip toliau, tu būsi gražesnis, gražesnė, ne? Masažas, kirpimas. Tai yra, kad jo gyvenimas pagerės po jūsų pardavimu. Toks žmogus ar grįž? Nu kaip jis gali negrįžti? Bet mes žiūrime, matot, mes žiūrime šios sekundės naudą. Mes turim daugybę pateisinimų, kodėl neverta padėti žmogų, kodėl neverta mylėti žmogų. Mes daugybę pateisinimų turim. Ir tokie žmonės niekada nesiseks. Niekada. Niekada nepasieksit nieko. Tiesiog, nu kažkiek, nu, tai sistema. Įkišiausi sistemą, jūs ten skambinėjat, pardavinėjat, kažką siūlot, nu, kažką uždirbat. Bet niekada nevažiuosi su Ferrari. Niekam. Nes, nu, čia esminiai principai skiriasi. Negali leisti kažkas aukščiau, nueiti per nepykantą, kur nusispjauti už kitus žmonės, kuris išduodat idėją savo, kuris nemylit savo produkto, nemylit savęs, nemylit kitų, kuris nesistengit, kuris kaltinat. Be šansų, nėra galimybių. Nu, pažiūrėkite. Nežinau, tikiuosi, jūs turite tą aplinką, kur galite išskirti, tarkim, tą lygį, kaip jūs norit gyventi. Nu, tarkim, tie draugai, kurie, nu, sakykime, vaizdžiai sekasi ir toliau, bet reikia imti taip aukštai, kad, nu, kuo aukščiausia, tokia, kad jie būtų pažįstami, kad jie būtų nepasiekimi. Kaip jie gyvena? Be visokių pletkų. Žinot, kaip ten pas mus serialas buvo kažkoks. Ir turtuoliai verkia, ar kažkas tokio, dėjo mano, nu, tai turtuoliai irgi žmonės, bet principas. Čia pasakos, kad yra daugiau streso, daugiau atsakomybės. Taip, bet kažkodėl jie nenori žemyn į mažiau streso. Todėl reikia pažiūrėti. Ir duosiu tokį jums retorinį gal klausimą. Visiems, kas dar baidusi pinigų, sako, man daug nereikia, čia ne piniguose laimė ir taip toliau. Žinot, jeigu ne piniguose laimė, tai visi bomžai būtų patys laimingiausi pasaulyje žmonės. Bet dėja, kažkodėl to nėra. Tai klausimas jums, kodėl taip? Iš kur ir kam patogu, kad mes taip manytume? Kad pardavimai, čia iškišti, čia nesvarbu, pinigai, netame laimė, svarbiausia ten kažkas kito. Viskas svarbu, draugai, viskas svarbu. Absoliučiai viskas svarbu. Ir jūsų įgūdžiai, ir jūsų kūnas, ir jūsų šeima. Ir bendravimas, ir komunikacija, ir darbas, ir pinigai, ir mašina, ir namas, būtas, kelionės, viskas yra svarbu. Kai mane klausia, kas svarbiausia, Evgenijau, aš sakau, viskas svarbu, nėra nesvarbių dalykų. Nėra. Jūsgi nenorit kažko atsisakyti, ne? Jūs norėtumėt, jeigu būtų pasirinkimas, turėti viską. Ar norėtumėt kažko neturėti? Ai, man nereikia, ko nereikia? Nu, tarkim, jūs davanoja ir galit naudotis visą savo likusį gyvenimą, ir tai bus jūsų ir vaikams, ir visiems. Sodybos, namai, nuosava sala, jachta. Nereikės nieko, viskas. Tiesiog paskambini, atskrenda malūnsparnis, nuskrenda, plaukia. Nu, niekasgi neatsisakytų. Nu, kodėl atsisakyti?
paplaukiot su laivu, pavažinėt su motociklu, ne? Nukeliauti kokį savo vynogyną, išgerti savo gamybos vyno. Nu, kas gali to nenorėti, jeigu nereikės jokios atsakomybės už tai nešti. Jokios atsakomybės. Tarkim, nu, padovanoja ir naudokis visą gyvenimą. Taigi mes nepripažįstam savo, kiek mes daug norim. Mums baisu. Nes jeigu pripažint savo, teks daryti. Čia viena esminių tokių baimių, nes dažnai žmonės sako, o kaip pripažinti, sako, nes jeigu pripažinsi savo, ko tu to nori, tai užkart protas logika įsijungs, šie mechanizmai pradės veikti, ką daryti, kad tai gauti. O tam reikės labai daug veiksmų. Taip, rizikos, baimės, reikės daug visko padaryti. O mes, todėl, būkite drąsus. Mes to čia ir atėjom. Mes netėjom čia sėdėti, skūstis, kentėti, jaus neperteklių, negaloti. Mes neatėjom čia to. Mes atėjome čia klestėti. Mes visi atėjom klestėti, kiekvienas savai. Ne kiekvienas turi būti Bilu Geitsu ar ten kažkok, ne kiekvienas. Aš asmeniškai Bilu Geitsu, pavyzdžiui, nenoriu būti, o kam. Tiesiog, kiek savai klestėti, bet klestėti. Nes aš kai sakau, kad visi bando suprast, kasgi Dievas ir kas tai yra, bet jie niekaip nesupranta, nors ir kalba gražiom frazėm, kad Dievas manyje, taip toliau, kur jis tavyje, kaip jis pasireiškia tavyje, ir jie nežino, ką atsakyti. Jie pradeda sakyti tokius, kad jis tyla, taip toliau, Dievas nemirtys, jis netyla, jis energija. Kiti sako, kad Dievas tai yra vat, visas, kas tai, tai atsieja save nuo jo. O aš sakau, kad Dievas yra mūsų norai. Jis negali savo uždraus norėti. Kažkas sakys, nieko nenoriu. Tu gal nenori nieko norėti. Bet norų mes negalim suvaržyti. Mes galim suvaržyti save, mes galim nieko nedaryti, pykti. Bet norų savo mes negalim niekaip sustabdyti. O tas, kas nesustabdoma, tas, kas gale, kurią negali įveikti, savo svajonių, jo, siekių, taip mes sugebim juos blokuoti, bet jie prasimuša. Vaikystėje mes neblokodavom, mes tiek turėdavom visko norėdavom, ne? Kažkas jau kaip daugiau metų praeina ir kažkur sugeba kažkaip save blokuoti. Bet aš manau, kad tik taip jis su mumis šneka, per norus. Ne per išorę irgi galbūt, bet ne per tai, kad tu turi mokinti dešimtukais, tai ne Dievo šneka. Dievo šneka viduj. Todėl visiems linkiu įgyveninti savo norus, kokie be būtų. Kažką greit pavyks, kažką galbūt reikės 15 metų. Bet tai vienintelis kelias, kuris eisit ir būsit laimingi. Aš to esu tikras. Todėl nebijokite savo norų. Visą informaciją be abejo galima gauti. Ne tik tai pas mane, bet jinai yra. Atsakymų jūsų klausimus tikrai yra. Tikiuosi, šiandien kažkiek padėjau, nors, nu, matot, kaip visada plačiai, ne, šiek tiek. Paėmiau, nes tai yra vis tik tai psichologija, tai yra svarbu suvokti. Taigi, geros dienos, draugai. Ačiū už jūsų klausimus, už jūsų palaikymą. Spauskit like. Galėt nueiti į mano e-shopą, kažką įsigyti. 25 rugsėjo naujas kursas iš mokykla LT. Ateikit, naudokitės geriausios kainos garantiją. Žinote, kad aš gražinu 100% pinigų. Jeigu pirmos trys pamokos jums nepatiks, sakysite, aš viską tai žinau. Dar niekas to nepaprašė. Todėl ateikit, jūs niekom nerizikuojat. Komandai meskite nuorodą. Jums visiems dar kartą geros dienos. Patikėkit, jūs viską galite. Tai tam yra žinių. Iki.